Mėnulis. Labai labai seniai buvo toks kraštas, kuriame naktys būdavo visada tamsios, nors į akį dur. O dangus lyg juoda gelumbe aptrauktas, nes ten niekad nepatekėdavo mėnulis ir tamsoje nešviesdavo nei viena žvaigždelė. Kartą iš to krašto iškeliavo po pasaulį paklajoti 4 berniukai. Ilgai keliavę, jie galų gale rado tokią šalį, kur vakare, kai tik saulė nusileidžia už kalno, tuoj ąžuolo viršūniai pasirodo didelis šviesus kamuolys, skleisdamas plačiai ir toli matomą savo šviesą. Nors ta šviesa nebuvo tokia ryški kaip saulės, bet žmonės naktį galėjo viską matyti ir pažinti. Keleiviai pamatę tokį stebuklą labai nustebo ir paklausė pravažiuojančio vietinio žmogaus, iš kur tas šviesulys. Čia gimė nulis, atsakė tas. Mūsų burmistras nupirko jį už 3 auksinius ir pakabino tame žuole. Jis kasdien pripila į jėlyvos ir vakarais uždega, kad naktimis mums šviestų. Už tai nuo mūsų gauna per savaitę po 1 auksinį. Kai tas žmogus nuvažiavo, vienas iš keliautojų tarė. Ta lempa mums labai praverstų. Juk yra namie panašaus didumo ąžuolas, galėtumėm ją ten pakabinti. Kaip būtų smagu, kad nebereikėtų naktimis tamsoje klupinėti. Žinot ką, pritarė pirmajam kitas. Reikia iš kažkur gauti arklį ir išsivežti tą mėnulį, o jie tegu savo kitą nusiperka. Aš moku gerai po medžius laipioti, pasakė trečias. Ir kaip mat jį nukelsiu žemę. Kaip tarė, taip ir padarė. Kol ketvirtas suieškojo arklį su ratais, trečiasis įlipo į ąžuolą, išgrėžė mėnulyje skylę, įvėrė tvirtą virvę ir nutraukė į apačią. Tada įvertė žibantį rutulį į ratus ir apdangstė drabužiais, kad kas nepamatytų vežant. Pargabeno mėnulį laimingai į savo kraštą ir pakabino jį ant didžiulio ąžuolo. Visi neapsakomai džiaugėsi, kai naujoji lempa naktimis nušvietė jų laukus ir namus. O tie 4 berniokai prižiūrėjo mėnulį. Pildavo į jį alyvą, įtaisydavo naują daktį, vakarais įžiebdavo ir kas savaitę gaudavo auksinį. Pagaliau jie paseno, ir kai vienas iš 4 pajuto, kad artėja paskutinioji, paprašė 1/4 mėnesio, kaip jo nuosavybę, užkasti kartu su juo į kapą. Kai jis mirė, seniūnas įlipo į medį, atkirpo su sodinėmis žirklėmis 1/4 mėnulio ir įdėjo jam į grabą. Mėnulio šviesa šiek tiek sumažėjo, bet labai žymu dar nebuvo. Kai mirė antras, tam įdėjo į grabą kitą 1/4 ir šviesa dar labiau sumažėjo. Dar menkesnė liko šviesa mirus trečiajam, kuris irgi savo dalį nusinešė į kapus. O kai mirė paskutinis ir savo dalį, kaip ir pirmieji 3 pareikalavo įdėti į grabą, vėl pasidarė naktys tamsios kaip seniau. Ir vėl žmonės, susitikę naktį be žiburio, daužė savo kaktas. Bet kai visos 4 mėnulio dalys atsidūrė požemyje, jos vėl susijungė ir tapo ten šviesu. Atsibudo iš amžino miego numirėliai. Nustebinti tokiu neregėtu daiktu, jie vėl sukilo iš grabų ir ėmė požemyje taip gyventi, kaip kadaise žemėje gyveno. Vieni pradėjo žaisti ir šokti, kiti nubėgo į smukles, susėdo ten gerti, pasigėrė ėmė triukšmą kelti, bartis ir pagaliau su lazdomis muštis. Triukšmas darėsi vis didesnis, kol pasiekė net dangų. Šventas Petras, saugodamas dangaus vartus, išgirdo iš apačios klindantį triukšmą ir pamanė, kad požemio gyventojai pakėlė maištą. Jis tojau sušaukė savo kariuomenę, kad galėtų atremti priešus, jei šie norėtų rojaus vartus pulti. Bet nesulaukęs priešo, šventas Petras užsisėdo ant savo žirgo ir išjojo pro dangaus vartus į požemį. Ten jis nuramino numirėlius, paliepė jiems vėl sugulti savo grabus, o mėnulį iš požemio paėmė ir pakabino ant dangaus, kad naktimis šviestų visiems.